Kaip matote, iš dantų, iš šių ataugų mes turime slibiną ir mes jį labai meiliai vadiname slibino mobiliu. Labai jis mums mielas, mes jį patys pagaminam savo rankom ir dabar laikome tai savo Kauno fizikų ženklu. Iš esmės visi žino, kad Vilnius turi savo diną. Kaunas to neturi ir galbūt Kauno fizikai yra tikrai daug mažiau žinomi. Tai mes norėjome šią klaidą ištaisyti ir buvome pakviesti iš nuosavios FIDI komandos kartu dalyvauti eisenoje. Ir kad mes prisijungtume, sugalvojame sukurti jaunesnį brolį Dinui, slibino mobilį. Turime labai mielą dėstytą Beną Gabrielį Urbonavičių, kuris šiai akcijai ir atidavė savo seną Jaguarą. Čia yra Jaguaras. XJ40, jeigu neklystam, karališka transporto priemonė. Visos šitos detalės yra sukurtas išpjaustytos iš tam tikro putplašio, kuris naudojamas šildymui. O čia, jeigu atkreipsite dėmesį į nuotraukas, matosi visas procesas ir vienoje iš nuotraukų matosi, kaip tas automobilis yra visas nušlifuotas ir ant jo tada priklijuotas tas detalės. Kai priklijavome detalės, mes tada nudažėme į vientisų sluoksnių, tada pridėjome kitą spalvą, kad taip atsiskirtų. Na ir iš tiesų, iš esmės, tik šitie iškilimai yra neoriginalūs. Visa kita plus minus yra originalu. Taip pat turbūt būtų svarbu paminėti, kad visas galinis buferis yra spausdintas mūsų dėstytojo 3D spausdintuvu. Tai yra tikrai neįprastas dalykas ir galbūt ne taip lengvai net ir padaromas iš tiesų. Su policija problemų dar bent po kol kas neturėjom, tikėkimės ir neturėsim. Bet, na taip, nu, automobilis neįprastas, natūralu, kad įstatymiškai kyla įvairių dalykų. Bet, nu, tikimės viską įspręsti iki galo ir viskas, kad bus gerai. Vienintelė problema yra valytuvas. Jo, iš tiesų, kaip ir trūksta po šitų mūsų patobulinimų, bet naudojam irgi modernias dangas, kurios yra hidrofobiškos ir kad vanduo tiesiog nubėgtų greičiau, geriau. Taip, išmontuotas tas valytuvas, jis beje buvo vienintelis čia. Buvo tiek į Vilnių transportuojamas, tiek iš Vilniaus. Tai nepastebėjome kažkokių pakitimų, tikrai tvirtai laikėsi, buvom, pravažiavom šalia, vat, pačio tralo pravažiavom, stipriam vėjui esant, gali išsilaikyti. Bet jeigu pamestume, problemų kiltų iš tiesų, nenorėtume pamest. Kas naktį šviečia pas mus, tai yra lempos iš po apačios ir turėtumėt pasilikti iki vakarų pamatyti, labai gražus vaizdas. Ugnies spjaudyti, man atrodo, nepaspjaudysim. Jo, nežinau, kaip būtų, ar labai saugu visuomeniai, bet irgi turime pasižiūrėti. Turime dar pasižiūrėti, galbūt tikrai bus saugu, bet jūs turėtumėte tada laikytis atstumą, man atrodo. Tai yra kaip ir socialinė akcija, kad skatinti studijuoti ir Kaune fiziką, nes būtent šis mokslas yra be galo platus ir be galo įdomus, ir jis nėra tik tais pasiekiamas Vilniuje, jis pasiekiamas ir Kaune. Ką mes darysime ateityje, turbūt nežino niekas, ir tai priklauso būtent nuo tų studentų, kurie ateis pas mus studijuoti ir prisijungs ir savo idėjas tik tais dės skatins ir taip toliau plės.